kartelį nuo pradžių. Pagrindinis. Ir čia, čia, vienas, du, trys. Čia, čia, vienas, du, trys. Čia, čia, vienas, rondas, trys. Čia, čia, vienas, šasės, trys. Čia, čia, vienas, kubėm reikai, čia, čia, vienas, du, trys. Ir čia, čia, atsidarės, du, trys, sukinys. Ir du, trys, čia, čia, vienas, du, a, trys. Čia, čia, vienas, du, a, trys. Ir dėžutės, du, a, trys, keturi ir vienas, du, ir kampas, keturi ir vienas. Taip, pabandom gal su muzikyte vietą. Pasirašėm dešimt būtę. Vienas, du, trys, čia, čia, vienas, pagrindis. Fixed in right here. Look, rock, yes. Rabbi, yes. He's fixing you, yes. It's definitely just that. Fuck, there's nothing so more. So easy, so brilliant. The answer, the answer, the answer. The juice for your skin is delight. The shadow grows and cheats the gentle wind. Can we get into the dance? That's the vision. Yes, the shower grows. The shower grows. The vision we go into the fade out line. We build all those bridges to watch them thin down the dirt. Gerai, dabar pabandysim su keturismu truputėlį. Rondas. Slėpšiuose. Kubėm breikai. Atsidarimas. Sukinukas. Dėžutė. Taip, gerai, labai nedaug liko. Pridedam paskutinis judesius, gerai, kad susijungtum visas derinys. Pašokom dėžutės žingsnius. 2 ir 3, 4 ir 1, 2 ir 3. 4 ir 1. Baigiam dešinę koją pirmin. Laisva kairė ir iš karto sukamės. Suktis 3. Čia, čia, čia ir dešinę kojytę suktis. 3 ir iš šoną. Čia, čia, čia. Dar kartelį. Stovit ant dešinės kojas, kairė koja gale ir suk žengsit žingsnį ir suksitės. Pusė rato tik tai apsisuksit. Du. Stop. Visi nusisukę turit būt. Taip, ant kairės kojos visi. Du. Stovit ant kairės kojos. Ant kairės kojos, Milda. Taip, dabar trys pernešius kojas. Ant dešinės. Ir dabar eisiu žingsnius pirmien. Čia. Kryžiuoju. Čia. Dabar dešinę kojytę statau priekį ir sukuosiu pusę ratą. Du. Ir. Trys pernešius svorį ir šoną. Pradžia. Čia, čia, čia. Šaunu, dar kartelį iš tenais kaip. Dar kartą iš čia. Ant kairę koją žengiu. Du, trys, čia, čia, čia.
dešinė. 2, 3, į šoną. Čia, čia, čia. Dar kartelį. Taip, kairė koja. 2, 3, čia, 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 dešinė. 2, 3, čia, čia, čia. Sukinys, lokstepas pirmin ir vėl sukinys, vaikai. Dar kartelį. Daug kas šokia esate iš šitą dalyką. Kairė koja. Ir 2, ir 3, 3, už, čia, kri, čia, žiūr, čia, 2, ir 3, ir į šoną. Čia, čia, čia. Dar kartelį. Ir 2, ir 3, ir čia, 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 ir 2, ir 3, ir čia, čia, čia. Dar kartą. Ir kairę. 2, ir 3, ir čia, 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 ir 2, ir 3, ir čia, čia, čia. Gerai, Evne Martynas. Pabandom sujungti dabar su dėžutės žingsniais. Kairę koją žengsim į kampą. Ir 2, ir 3, 4, ir 1. 2, ir 3, 4, ir 1. Ir dabar sukamės. 2, 3, 4, ir 1, 2, 3, 4, ir 1. Pavyko? Gerai, jau Ugniai Martynai pavyko, dabar vien tik juos žiūrėjau. Gerai, manau, dar kartą nuo dėžutės žingsnių. Aišku, turėtų būti. Ir 2, ir 3, 4, ir 1, 2, ir 3, 4, ir 1. Suktis, suktis, čia, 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 suktis, suktis, čia, čia, čia. Gerai, visą derinį sušokam nuo pradžių, be muzikos, gerai. Pasirašėm visą derinį. 3, 4, čia, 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 pirmin, 3, čia, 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 atgal, 3, čia, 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 ir 2, 3, 4, ir 1, 2, 3, 4, ir 1, 2, ir 3, ir 4, ir 1, 2, ir 3, ir 4, ir 1, 2, 3, čia, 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 2, 3, čia, čia, čia. 2, a, 3, 4, ir 1, 2, a, 3, 4, ir 1, 2, ir 3, 4, ir 1, 2, ir 3, 4, ir 1, 2, 3, 4, ir 1, 2, 3, 4, ir 1. Ir vėl žengsim pirmin ir bus pagrindinis žingsnis. Pasirašam su muzika. Lėta. Rondas, 2, 3, 4 ir 1, šose, 2, 3, 4 ir 1, 2, 3, 4 ir atstavom, sukinys, 2, A3, A3, dėžutė, nauja dalis. Atsidarom, du,
devynės, ir du, trys, keturi, du, a, trys, šeši, vienas, trys, šeši, dėžutė, du, ir trys, šeši, vienas, du, a, trys, keturi, vienas, du, du, už kreidas, du, du, iš pradžių, ir du, trys, šeši, vienas, du, šeši, vienas, du, rondas, šeši, vienas, du, slėčios, šeši, vienas, du, ir trys, kubėti, šeši, du, ir trys, ir šešias, dar, A3, čia vienas, du, A3, čia vienas, dėžutė, du, ir trys, keturi, vienas, du, ir trys, su, su, už kryžą, su, su, iš pradžių, du, trys, čia vienas, du, trys, rondas, trys, čia vienas, du, svičiose, vienas, kubietiški, čia vienas, du, ir trys, čia vienas, atsidarom, su, ritmo, du, atys, čia vienas, atys, ir dėžutė,